Labas vakaras, šiandien gruodžio 5 diena, 22 val. 50 minučių. Šį įrašą darau turbūt šiandien jau ketvirtą kartą. Tai bandau aptarti dienos įvykius. Situacija juokinga, tik pradėti daryti, kažkas paskambina, į susitikimą išlėki, vėl grįžti, vėl bandai, tai tikiuosi, kad jau niekas nesutrukdys. Pavyks padaryti šiandien dienos apžvalgą. Dabar bus tokios paprastos taisyklės, kad trečiadieniais ir sekmadieniais, kadangi frontas stoja į gynybinės pozicijas, nebus tokios didelės dinamikos, tai nebus kiekvieną dieną ką ir aptarnėt fronto linijoje. Tai trečiadienis reguliariai arba antradienis, sakim, priklausys nuo situacijos, kur aš būsiu ir ką aš darysiu. Bet sekmadieniais būtinai, tai kad bus aptarnėjama savaitės įvykiai. Tai šiandien irgi aptarsiu praeitą savaitės įvykius. Tikrai dar nesu pasveikęs iš balso girdit, kad esu biškį kalbu per nosį, už toks visas peršalės, bet vis tiek reikia važiuoti į priekį. Tai randuosi Kijeve, nepaslaptis, rytoj išvažiuoju į priekį. Kai tik buvau susitikime dar vienam, vat baigiau, papasakau įdomių dalykų. Kas fronte yra, kaip sekasi, daug blogų dalykų. Ta prasme, kad frontas griūna, žuvusių. Taip pat yra daug Ukrainos pusėje, nepaslaptis šitoj vietoj. Bet yra karas ir reikia su tuo susitaikyti, reikia daryti tai, kad karas būtų laimėtas, o ne pralaimėtas. Tai pirmiausiai norėčiau padėkoti savo žiūrovams, tai yra pastoviems prenumeratoriams kanalo. Jeigu nusprendėt pažiūrėt patiko, prenumeruokit naujiems žiūrovams, peržiūrėt video, dėkit like, tai pagelbės kanalo populiarumui, matomumui, taip pat informaciniam kare šiek tiek pagelbės, nes vis dėlto reikia šviesti žmonės, pasakoti, kad nėra taip gerai, ne vien tik dėl pagalbos, moralinė pagalba irgi yra gerai. Toliau dėkui visiems, kas prisideda per Contribee platformą, tai yra vienas iš dalykų, kuriame kas mėnesį, tai labai dėkingas. Kitas dalykas yra programa parduodama, iš kurios gauti pinigai bus paukoti nupirkti automobiliui, bei paremti dronų komandą. Taip, dronų komanda gavo dronus, vakar ištestavom, aišku, nesu labai patenkintas tą, ką gavom, už tą, ką sumokėjom pinigus, bet nieko kitaip nepadarys, yra taip, kaip yra, teks dirbti su tuo, kas yra, nes buvo daugiau pažadėta, o pasirodo, kad vis dėlto, kaip ir visi gamintojai, svarbiausiai pažadėta, o paskui jau yra, kaip yra. Tai suksimės iš tos situacijos, rezultatus pasieks Hebra, dabar mėnesis laiko duotas jiems treniruotis šienai saugioj zonoj, kad modeliuoti įvairias situacijas, aišku, nebus daug skrydžių, pagal orus, kokie galbūt per mėnesį, kokie 6-7 dienas paskraidys. Ir tada jau po naujų metų, sakykime, prieš naujus metus išvažiuosi fronto liniją, kur pradės dirbti pagal taktiką, kad ieškoti priešo. Apie tai pakalbėsim, kada prasidės darbas, kada pradės jie dirbti. O dabar einam prie turbūt naujienų dienos arba praėjusių poros dienų naujienų, tai yra geras naujienos, kad Krymo tiltas vakar buvo apšaudęs arba Kerčė, ten aptikta buvo S-400, buvo paleista apie virš 30 dronų, rezultato kol kas nežinau, laukiu irgi, kol kažkas informaciją įdės į internetą, sakykime taip, tai žiūrėsim. Toliau Kerčės tiltas ir taip yra nukentėjęs dėl audros, ten pasileido baržas, apdaužė, ten tikrai yra nuostolių, audra padarė savo darbą, labai gerą darbą, reiškia, kroviniai šiek tiek sustojo judėti per Kerčią link Krymo, nejudo tokiais tempais, arba galbūt greitis mažesnis, tai irgi yra gerai, galbūt dronai dar kažką pasiekė, pažiūrėsim, sakau, laukiam ataskaito. Toliau kita naujiena yra tai, kad jums ne naujiena, bet tiesiog mane džiugina šitą naujieną, kai sužinau, kad susprogdintas geležinkelis jungiantis Rusiją su Kinija, tai abi dvi atšakos, viena tunelyje, kita tiltas susprogdintas, su tiltu ten ilgam turbūt strigimas bus, nes kadangi dabar taisyti tilto neįmanoma, minus 20 temperatūra laukia, kad temperatūra nukris iki minus 30, tai praktiškai statybos darbai nevyks. O tunelis irgi yra savotiškas, kai jį renginėjo, pirmas dalykas, per tunelį eidavo traukiniai lietai, negalėdavo greitai važiuoti ten dėl techninių dalykų. Tai todėl ir buvo pastatytas tiltas apeiti tuneliui. Bet tunelis yra specifinis tuo, kad rangovai užsienio atsisakė jį statyti. Pirmas dalykas dėl uolienos. Uolienoje yra daug radioaktyvių medžiagų. Tai todėl
visi ir atsisakė tą daryti toliau. Kita dalis buvo tai, kad trapi uoliena bei vandeninga. Tai visi faktoriai buvo nedėkingi tunelio statymui. Tai ten, kas tą diversiją padarė, tikrai gerai viską apskaičiavo ir manau, kad tunelis lygiai taip pat greitai nepradės dirbti. Labai gerai. Logistika iš tenai bus sudėtinga, mažiau gaus dalykų ir visa kita. Taip pat fronto linijoje jau pasirodė sunaikinta kinietiška technika, kurią rusai gavo iš Kinijos. Ir kaip suprantu, pagal artilerijos šaudmenis jau pradėjo dirbti, kaip tik buvo sutikime, sakė, artilerija neduoda poilsio. Reiškia, didelis kiekis atėjęs iš Šiaurės Korėjos, kaip suprantam. Nu, yra kaip yra, karą vis tiek reikės laimėt vienai per kitaip, nes jeigu mes ukrainiečiai čia nesustabdys Rusijos, tai turėsim kažkur kitur tą karą. Tai tokia situacija. O dabar einam prie žemėlapio. Kaip tik atsidariau Kupianską. Tai yra Sinkivka. Šitoje vietoje kaip Sinkivka, mes žinom, kad rašistai bando tikrai permeti didelius pajėgumus, čia ukrainiečiai įmetė savo rezervus. Situacija kol kas yra be pakitimų, tai kaip bando Sinkivka atakuot, kad išėjti į Petropavlivką, toliau aišku Kupianskas, Kupianskas Vuzlovoje, tai vat jų tikslas ir yra būtent atkovoti šitą teritoriją. Toliau mes turime kryptis Kislivkos kryptį, tai kad išeiti per Orlenką, išeiti į kelią, Napišenė, bet čia vėl situacija yra be pakitimų kol kas, atakos vyksta, bet niekas nepasikeitė. Novojegorivkoje mūšiai sustojo, aprimo, matomai kažkurioje krypti permestas daugiau pajėgų į kažkurią kitą kryptį. Aišku, kryptis tai yra aiškiai, Jampolivka, Terni, Torskė, čianai rašistai nukreipė savo pajėgumus, jeigu pasižiūrėsim žemėlapį, jie čianai esą ir atkovoja šiek tiek teritorijos. Kai matot, pirmą dieną į antrą dieną, kaip viskas pasikeitė. Kelis šimtai metrų pajudėta į priekį link Jampolivkos. Čia rašistai turi tikrai gerą pranašumą, jėgos pranašumą ir jie bando išeiti ant būtent šito vandens telkinių, tai vandens telkiniai nuo Torskės, Jampolskės, Terny, Ivanivka ir išeiti Nanievskė. Tai jiems tikslas yra išeiti ant upės ir čia pasidaryti savo saugų rajoną. Aišku, išlyginti liniją va šitai va. Tai būtų čia jų pirminė užduotis, antrinė eiti toliau. Tai bet čia momentui kol kas turim nedidelį pranašumą, tai yra va šitoje va vietoje, kur dabar pilytė vaikšto. Toliau mes judam žemyn, tai čia yra Serbrianskai Elsničis va, situacija be pakitimo, Bilohirovkoje mūšiai iš vis nurimo, situacija visiškai rami, galima sakyti. Toliau judam link Bachmuto, tai Bachmuto kryptyje didžiausia problema yra Chromovoje ir Kalinivka kryptis. Tai yra Bogdanivka, Kalinivka. Jeigu taip pasižiūrėjus, čia prarasta teritorija buvo anksčiau ties Bogdanivkos kryptimi. Chromovoje čia dabar buvo prasistumimas. Tai vat, kai matot, rašistai prasistumė keletą metrų į priekį, kelias šimtą metrų, bet po biškį Chromovoje užsidaro. Pagal visus insiderius gaunasi, kad Chromovoje jau priklauso rašistams. Ukrainiečiai sako, kad dalis jos priklauso, bet čia yra sunku pasakyti šitą vietą. Toliau mes turime Kliščievką. Kliščievkoje po biškį yra, rašistai sugebėjo prasivežti jau pro geležinkelį, va šitoje vietoje. Galim padidinti žemėlapį. Čia yra geležinkelio linija ir rašistai būtent šitam trikampiuke jie jau kirto šitoje vietoje, kirto geležinkelį. Aišku, jų tikslas išėjti neišstumti, o apsupti Kliščievkoje, tai vat, kaip ir matom, juda būtent į šitą aukštumą ir tokiu būdu apeis pačią Kliščievką ir ukrainiečiai bus priversti arba atsitraukti, arba likti apsupime. Tai šio momento situacija yra tikrai nedėkinga ukrainiečiams, iš čia trečioji brigada jau atsitraukusi.
Ir kol kas, kas jos pakeitė, nesugeba išlaikyti šitų pozicijų. Taip, sunkiai ėjo į priekį trečioji brigada, bet situacija yra tokia. Andrivka situacija be pakeitimų, Kurdiumovka lygiai taip pat. Toliau, turbūt vienas iš aktualiausių klausimų buvo šitoj vietoj. Jeigu aš neklystu, čia kol kas jokio pakeitimo nėra per šias dienas. Čia ukrainiečiai pabandė pajudėti, tai yra tas terikonais, va čia yra terikonai vadinami. Ir tuo viskas baigėsi. Toliau mes turime mūsų Andrivką. Andrivkoje situacija yra tikrai nedėkinga. Tai pirma situacija tai, kad vis dėlto rašistai išėjo į priekį link Stepovojo, tiksliau bando apeiti Stepovoje iš kairės ir iš dešinės, ją apsukti ir tokiu būdu priversti ukrainiečius atsitraukti, palikti Stepovoje. Aišku, Stepovoje jau, kaip suprantu, ukrainiečių pajėgumų nėra, tai yra pilkoji zona ir ten, kaip aš sakau, laikinos pozicijos. Ateinam arba mes, arba jie. Tai yra niekieno žemė. Iš čia automatiškai, vat, kai matom, yra iš Kamenkos pajudėta link vandens telkinio šito ežero karjero, tai čia ukrainiečiai, kai matot, irgi turi privalėję pripažinti rašisto privalumus. Didžiausi mūšiai vyksta lygiai taip pat kokso chemijos gamyklos kryptimi, tai šitoje vietoje, bei Avdijevkos pramoninis rajonas labai kenčia. Čia rašistai viską sulygino su žeme ir tiesiog išėjo panaudojant išdegintos žemės taktiką. Tai ukrainiečiai buvo priversti atsitraukti, čia užėmė pozicijas būtent rašistai. Sekančias pralaimėjimas yra šiek tiek tiesopatinė kryptyje, va šitoje vietoje. Čia rašistai turėjo pranašumą ir šiek tiek atkovojo teritorijas. Tai yra taktinis laimėjimas, kitaip sakant, kai matom. Nedidelis, bet jis yra. Toliau, kaip ir visą laiką, jie bando išeiti būtent ant severnėje, lastočkinėje ir sujungti Stepovoje. Tai uždaryti ukrainiečių pajėgumus. Būtent Avdijevkoje. Jeigu priversti bus ukrainiečiai atsitraukti, aš įsivaizduoju, kad sekanti gynybinė linija bus statoma būtent kažkur tai turėtų būti Karlivskės rajone, Karlovkos. Karlovka, Umanskė turėtų ir vat, Berdyčia. Čia yra aukštumos ir šitose aukštumose turėtų bent jau įsitvirtinti antroji, tą vadimą dabartinę antroji liniją ukrainiečių. Aišku, kai matom, jeigu čia teks atsitraukti, tai tikrai nemaža teritorijos bus prarasta. Aišku, toliau klausimas, kur linija čianai eis, Krasnohorivka ar Gostrija, Kurachivka. Nes griūna visa gynybinė linija būtent šitoj pusėje. Toliau mes turime Marinką. Čia taip pat rašistai po biškį stumėsi į priekį. Ir vienoj pusėje ir kitoj. Tai galite pasižiūrėti vat, nuo 29 dienos, kai matot. Čia yra dinamika. Vienoj vietoj rašistai laimė, kitoj pralaimė. Kol kas tai yra taktinių situacijų pasigerinimas. Tas, kas yra Marinkoje, Marinka yra nunešta, iš jos nieko nelikia, tai yra visiškai išdeginta žemė, išdeginta žemės taktika taip pat panaudota. Ir čia aš manau, kad yra laiko klausimas, kada ukrainiečiai bus priversti atsitraukti. Toliau aktualus klausimas yra Solotkė. Čia rašistai bandė praeitą savaitę daryti prasilaužimą, išstumti ukrainiečius, bet kai matom, mūšiai kol kas šitoje vietoje sustoja. Tai vat, jeigu kris Marinka, kris tenai, tai automatiškai vėlgi klausimas, kas lieka su šituo iškišuliu plasdarmo, kaip aislinė gynyminė ar per Konstantinovką, Vugledar, sakau, čia kritus Avdivkai, situacija bus labai nedėkinga ukrainiečiams, kad išlaikyti kažkokias gynybės linijas. Čia nesunku prognozuoti. Kol kas žiūrim, laukiam, kuo visą tai baigsis. Aišku, baigsis tai, kad Marinka, Avdivka turės būti palikta.
Toliau Velika Novosilivka, imkime šitą kryptį, Staromajorsko, čia situacija yra be pakitimo, mūšiai vyksta, tai vyksta va šitoje va vietoje, toje aukštumoje jie bando išeiti, atkirsti į Makarivką ir tokiu būdu vėlgi išsilyginti savo liniją kažkur tai vat per Makarivką, Novodonetskė, vat į šitą liniją išeiti, bet kol kas nesėkmingai. Rašystams čia ukrainiečiai laiko gerai įsitvirtinęs savo gynines pozicijas. Pas ukrainiečius Robotinos kryptyje yra šiokie tokie praradimai būtent šitoje vietoje. Nedideli, kaip matot, bet jie yra praradimai. Aišku, pasirodė žinios, kad Novo Prokopivkoj vėl ukrainiečiai pasižymėjo, šiek tiek atkovojo keletą pozicijų, bet situacija realiai ant žemėlapio nieko nepasikeitė. Jų puolimo kryptis išlieka ukrainiečių, būtent Novo Prokopivka Verbovoje, o rašistai bando įeiti į Robotinę. Tai bando kontaktą laikyti per flangus. Jeigu žiūrint toliau, mes turim situaciją kairiajame Dniepro krante, ten situacija yra, sakyčiau, tragiška mano manimu, nesvarbu, kad ukrainiečiai bando insiderį parodyti, kad čia laikomas placdarmas. Situacija klostosi labai nedėkinga, sakyčiau, nes ar keičiasi prie tokių oro sąlygų, pirmas dalykas, išlaikyti bus sunku tokį platų placdarmą, o jis yra negilus, jis yra platus, reiškia surksta gylio, kaip reiks organizuoti visą logistiką šitos dalies, nu, sunku įsivaizduoti. Realiai, sakyčiau, tai yra idėja gera, bet jinai turėjo būti, vat ir diskutavom, kad turėjo būti bent jau 20-30 km gylį prastumta. Padarytas tenai prasilaužimas, užimtos pozicijos ir plečiamas placdarmas. Tai sakytume, kad šita operacija buvo vykusi. Kai matot šiai dienai, kada visa operacija buvo plečiamas placdarmas, čia nebuvo pritraukti rezervai, o šiai dienai jau pritraukta daug rezervų, kurie ukrainiečiams neleis judėti į priekį. Aišku, rezervų pritraukimas, ką reiškia, reiškia įrenginėjimas gynybinės pozicijos, ruošiamasi atremti ukrainiečių ataką prieš pozicijas dedami minų laukai. Tas pats ir daroma Robotinė. Tai, kas buvo atlikta ir dabar sustabdyta, antra linija vėl užsiminavo tokiu tankiu, koks buvo prieš tai. Tai reiškia, teks vėl iš lėto judėti į priekį, kad turėti iniciatyvą būtent tose kryptise. Tai situacija tokia, kad šiai dienai, kai matom, būtent kairysis krantas, jis nėra dėkingas gynybai, bent jau ukrainiečių pusėj, nes pirmas dalykas, jie neturi sunkiosios ginkluotės, tai yra lengvieji pėstininkai permesti, o iš kairio kranto sunkiai ginklai remia juos, tai remia tankai, artilerija, bet iš dešinio Dniepro kranto, o ne kairio. Tai va čia yra didžiausias trūkumas ukrainiečių šitoje gynybinėje pozicijoje. Jeigu mes judam toliau, tai reiktų apžvelgti praeitą savaitės įvykius. Čia pasižymėjęs keletą tokių apibraižų, kai aš sakau, pasižymėjimų, tai kas įvyko nuo 25 iki 1 dienos. Tam laikotarpio sudėtingiausia padėtis, aišku, išlyvko Avdyvkos, Marinkos, Bachmuto, Klišievkos apylinkėse. Sunkiausiai, kruviniausiai mūšiai išlieka Donecko kryptyje, tai yra Ukrainos pajėgoms pavyko sulaikyti Rusijos ginkluotojų pajėgų puolimą, kurios buvo sutelktos ir Avdyvkos išlaisvimui. Tai Avdyvkoje neišeina rašistams išlaikyti tokio tempo, kokio jie norėtų, bet nesvarbu, kad ten patiria didelius nuostolius. Šitoj trečioj bangoj puolimas vyksta kombinuotas, naudojama ir ko, ir gyvoji jėga, ir technika. Donetskos krypti sunkiausios kovos vyksta netoli Avdyvkos, rusai bando pulti pramoninę zoną, apie ką kalbėjau ir kokso gamyklą, kokso chemijos gamyklą. Avdyvka svarbi kaip nuo 2014 metų, kuriuose kūriamos gynybos pozicijas kaip Donecko elementas. Todėl Rusijos ginkluotos pajėgos ir toliau atakuos šį miestą, nepaisydamos aukų. Atitinkamai šis fronto ruožas primins Bachmuto frontą,
Kovos taip pat tęsiasi prie Klišyjevkos, Marinkos, Bachmuto, Staromajorsko. Šiame etape tenka kalbėti apie tankę gynybą, nes rusai įgyvendina išdeginto žemės taktiką ir šių gyvenviečių liekanas lygina su žeme. Tai šitoje vietoje Avdijivka, Marinka reikalinga iškovoti kažkodėl tai, kaip visi kalba, kad reikia kalėdinės dovanos dėdėjai Putinui, seneliui Putinui, tai panašiai rusai bando tą ir padaryti, kad pateikti kaip naujų metų dovaną, kaip simbolika kažkokia, kad išlaisvintos teritorijos. Bet čia nieko neduos, nes realiai ir vienas ar kitas miestelis yra nuneštas, teks į pilnumoje statinę. Tai techniškai tai yra tik tai atžymėtas, laimėtas žemės plotelis ant žemėlapio. Zaporožės kryptyje kovos intensyvėjo ties Rabotinės ir Verbojės kaimas, apie ką aš ir kalbėjau. Rusai nesėkmingai bando kontratakuoti, o karo veiksmų eiga įtakos turi orai, gausus krituliai ir temperatūrų svyravimai. Apsunkina šarvuočių judėjimą. Tai daug video matėte, kaip atrodo toj kryptyje kariai, visi dumblėti, molėti, lygiai taip pat ginklai ir tenka atlaikyti priešo atakas tokiamis sąlygomis. Tai įsivaizduokit, jeigu kiek jūs galėtume sau leisti sėdėti tokiomis sąlygomis ir kovoti. Tai tikrai galvą lenkiu prieš tokius kovotojus, daugiau nieko neturiu ką ir pasakyti. Charkovo kryptimi kovos prie Sinkivkos miesto, kuris yra pagrindinis Rusijos tikslas šioje kryptyje. Ukrainos pajėgos turi stiprią gynybą šią kryptimi, tačiau tikimasi, kad priešas perkels papildomų rezervų, kad sustiprintų savo grupuotę. Tai vat, matysim, kuo visą tai baigsis. Hersono kryptyje Ukrainos pajėgos pasiekė didžiausią sėkmę, palygint su likusią fronto dalimi. Čia ta sėkmė, aš sakau, tai, kad jie išėjo, užėmė placdarmus, visą kitą, bet tai yra situacija labai sudėtinga. Nesvarbu, kad Krinki ir apie Krinki gyvenvietę bando išplėsti placdarmą. Ukrainos pajėgų taktika, kurią pavyksta suformuoti Dniepro krantė, įsitvirtinti okupuotame, tiksliau krante po karo, pateks į karo meno vadovėlius, kaip asimetriškai didesnio priešo puolimo itin nepalankiomis sąlygomis pavyzdys. Tai va būtent dabar gaunasi, kad ukrainiečiai yra mažuma ir puola didesnis priešo pajėgas. Čia bus tikrai nonsensas. Tai va, šios savaitės apibendrinimui buvo surinkta rekordiškai daug bepiločių orlaivių atakų prieš Rusijos miestus. Ypač nukentėjo Brianskas, kur buvo sunaikintas sandėlis su geranijomis. Taip pat kelios gyvenvietės Maskvos priemiestėje, esančios vos už 30 km nuo Maskvos. Be to, Ukraina yra eilę kartų pranešesnė už Rusiją bepiločių skraidyklių naudojimo aspektu. Be to buvo įvykdyti du sabotažai, išpuoliai prieš geležinkelių bėgius šiaurės Muisko tunelė Buriatijoje, gaisrai sunaikino kelias cisternas su aviacinių kūro. Santraukai galima pasakyti tai, kad vis dažnėjantis dronų išpuoliai ir geležinkelio bėgių sabotažas sukėlė atgarsį Rusijos visuomenėje. Didžiulė teritorija nuo Kaliningrado iki Petropavlosko, Kamčiatskos tampa nesaugi gyventi, o antrojo pasaulio armija negali apsaugoti savo gyventojų. Putinas vis dar turi nemažai pasitikėjimo, tačiau karo padarinius pradeda jausti vis daugiau rusų. Nepaisydami nuostolių, Putinas eina vieninteliu jam likusiu keliu, eskalacijos keliu. Todėl jo pradėtas užkariavimo karas turi visas galimybės tapti geopolitinė juodąją gulbę Rusijai. Tai tikrai veda ne prie geriausios situacijos Rusija. Ir Rusijos žmonės taip puikiai jau pradeda suprast, kad karas yra už šalia jų, jau ne tik atkvėpuoja į nugaras, bet kvėpuoja šalia. Antras dalykas rodo tai, kad iš kur manęs kažkas klausė, iš kur pasirašysus tiek rezervų, tai jie pakeitė mobilizacinį planą, tiesiog atsisakė kol kas šauktinių ir vyksta verbavimas. Verbavimas vyksta aukščiausiam lygyje. Tai yra numatytos didelės išmokos, pasirašęs kontraktą, pradėjęs vykdyti kontraktą, žuvus kariui. Reiškia, daugelis nepasiturinčių asmenų, valkatų netgi asocialių asmenų susigundo būtent šituo kontraktu, nes tai yra gan neblogas pajamų šaltinis
ir eina į mūšio į fronto liniją. Tai vat ir dabar, sakau, buvau susitikime dar kartą kartuoju tikrai su Gūro bičiuku, kuris parodė video, paėmė desantininką iš Irkutsko, ale desantininkas, sako, ten padarė šau, gražo šau, belaisės pasveikino jo kolegą, kuris turėjo eiti į užduotį, nes kadangi buvo gimtadienis, tai nėjo, jisai nuėjo, tai jie pasveikino, kaip belaisės į savo pozicijos, tai sako, kaip tu čia atsidūrėjai, sako, aš užsiverbuvau į kariuomenę kaip vairuotojas, bet pasirodo tapau desantininku ir buvau pasiūstas iš šturmo dalinį, tai sako, kodėl likai, sako, man vis dėl to amžius, aš nespėjau su jais atsitraukti, likau, tai žmogus 6 dienas sėdėjo be vandens, be maisto kamputė, kad tik tai niekas jo netrukdytų ir leistų ramiai būti. Tai jie atėjo, be jokio pasipriešimo pasidė, sakė, tik tai 11, duokit vandens atsigerti, viskas. Tai va, tokia situacija iš fronto šiai dienai, aišku, jinai nėra gera, kai matom, bet pralaimėtas mūšis, tai nereiškia pralaimėtas karas. Todėl aš manau, kad ukrainiečiai turės aptarti daug, daug, daug gerų dalykų, iš to, tiksliau, aptarti situacijas, padaryti išvadas iš išmoktų pamokų, perplanuoti operacijas kitiem metam ir aš manau, kad kitų metų pavasaris startuot su visai neblogu kontrpuolimu. Kadangi šios operacijos metu, kontrpuolimo metu, tikrai neprarado daug technikos, dar gaus papildomai technikos, kurią galbūt užsakys įrangos ir tokiu būdu pasieks rezultatą. Tai šiandien manau, kad tiek. Dėkui vėl visiems, kas stebite kanalą. Jeigu patiko tai, ką darau, spauskite like. Labiau patinka, prenumeruokit kanalą, paremkit kanalą. Jeigu norite prisidėti prie paramos, tai tiesiog nusipirkite vieną iš 2 programų. Supažinimo su ginklu yra ir minimalus pašaudimas, ir kita programa supažindinimas su ginklais ir didesnis pašaudimas. Rekomenduoju abi programas, jūsų norai, jūsų valia. Būsiu dabar tarpušventyje, tai viena iš dienų bus skirta būtent pakviesti tie, kas turėjo, jeigu bus laisvo laiko jums, prašau atvykti į šaudyklą, surengsim tą programą, atsiskaitysiu, kaip sakant, gražinsiu skolą, tai šiai dienai yra surinkta 1400 eurų. Per 2 programas, tai jau automobilio link judame, dar trūksta, sakyčiau, padauginus iš 4, jeigu 4 kart pati paketurgybinus šitą sumą, tai būtų galima nupirkti automobiliuką dar vieną, tiksliau atsiskaityti su vienu ir pradėti rinkti pinigus dar vienam automobiliukui arba paramai karių išlaikymą. Aš su mielu noru vis tiek rasiu, jeigu jūs surinksite šitą skolą, aš nupirksiu iš savų dar vieną automobiliuką. Patiko iš tikro šitą dalis, padėti pačiam organizuoti, bet tikrai reiktų tada jau atsidarinėti viešą įstaigą, o aš to nenoriu daryti. Tai tiesiog tiek, dėkui jums, kad sekate, dėkui jums, kad paremėt ir gero vakaro, tiksliau gero ryto, nes laida išeis tikrai tik tai rytoj ryte, šiandien dar spėsiu sumontuoti, eisiu miegoti, paleisiu renderinimą ir tada jau ryte važiuodamas įdėsiu į eterį. Tai va, gero žiūrėjimo ir iki sekančio.